Sveiki gyvi. Eteryje reporteris ir pirmiausia trumpai, ką matysite. Pranešimai apie smurtą plūsta vienas po kito. Kaune sulaikytas įtariamas nepilnamečių prievartautojas. Nukentėjusiųjų visas būrys. Į paskutinę kelionę palydėtas patėvio mirtinai užtalžytas 4 metų berniukas. Motina laidotuvėse nedalyvavo. Jie atsiuntė vainiką. Visuose atvejuose kalti yra vyrai. Pigių degalų laikotarpis baigėsi, naftos produktai brangsta ir dar turėtų pabrangti 10%. Kauno pareigūnai pradėjo tyrimą dėl galimo mažamečių ir nepilnamečių seksualinio prievartavimo. Kiek tiksliai aukų yra neatskleidžiama, bet greičiausiai jų visas būrys. Pareigūnai sako, kad trūksta psichologų, kurie suteiktų nepilnamečiams pagalbą ir padėtų atlikti tyrimą. Įtariamas prievartautojas sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Teismo bus prašoma jį suimti maksimaliam 3 mėnesių terminui. Tai vakar po pietų buvo gautas pranešimas apie tai, kad Kauno apskrityje yra seksualiai išnaudojami nepilnamečiai bei mažamečiai vaikai, ko pasekoje buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas pagal Lietuvos Respublikos baudžiamo kodekso 150 straipsnį, 4 dalį, kas užtraukė atsakomybę nuo 3 iki 13 metų. Vakare buvo sulaikytas įtariamasis, kuris yra sulaikytas 48 valandų. Byla šiandieną yra neiginė, ta prasme, kad kalbame apie ne vieną seksualiai prievartautą mažametį ir nepilnametį asmenį. Ir todėl mūsų komentaras šioje dalyje bus išties labai lakoniškas, nes mes sieksime, kad būtų saugomas šių asmenų privatus gyvenimas. Radviliškio rajone Baisogalos miestelio kapinėse palaidotas praeitą savaitę iki mirties užtalžytas 4 metų berniukas. Į areštinę uždaryta motina persigalvojo ir laidotuvėse nedalyvavo. Jie atsiuntė vainiką. Į paskutinę kelionę berniuką palydėjo seneliai, biologinis tėvas ir minė vietos gyventojų. Motina buvo gavusi prokuroro leidimą dalyvauti laidotuvėse, bet paskutiniu momentu nuomonę pakeitė. Gali būti, kad areštinėje laikoma moterį išgąsdino pinigų suma, kurią reikėtų mokėti už kelionę. Iš Kauno į Baisogalą ją lydėtų ginkluoti konvojaus pareigūnai, tad sumokėti tektų ne tik už transportą, bet ir už pareigūnų darbą. Na, o kita priežastis – žmonių reakcija. Į Šermenį susirinkę gyventojai atvirai kalbėjo, kad motinai laidotuvėse geriau nesirodyti. Pagrindiniu įtariamuoju laikomas moters sugyventinis Gediminas Kontenis, tačiau įtarimai pateikti ir motinai. Biologinis berniuko tėvas nuo komentarų susilaiko. Aš žinau, geras vaikas buvo. Mama labai mylėjo jį. Kas tai buvo? Kas čia atsitiko? Geras, čia prie pat gyveno prie mūsų. Nežinau. Tai matėt, kaip augo? Augo, mačiau. Viską čia buvo. Jei darželį, viską. Kas atsitiko, nežinau. Čia pati kalčiausia yra mama. Tik tai. Aš nežinau, jeigu jai dar neskirs jokios bausmės, tai tikrai nėra teisybės. Visuose atvejuose kalti yra vyrai. Todėl kas ir gerimas. Tik tai per tą kaltę. Ir šitą moterį, aš garantuoju taip pat, terrorizavo ją, prigazdino. Aš girdėjau, kai net sako, kad pasims ant savies. Aišku, tai pasakė, nepasimsiu, aš tave užmušiu, aš tave taip, aš žinau tokius visus. Mūsų klebonas kalbėjo, buvo filmuota per radiją, kad sakė, va, nesmerkit, nekalbėkit, kad dabar nežinom, kas ten kalbė, būkėm gailestingi, atleiskim. Aš tai sakyčiau, kad jį dabar tikrai nuteisis, jis ten sėdės, nu, bet jam čia lengviausia bausmė ir aš norėčiau, kad jis patirtų kažkokį bent skausmą. Skausmą taip, kaip tas vaikelis kentėjo ir negalėjo apsiginti.
Iki mirties sumušto vaiko istorija išjudino ir ministrus, ir valstybės vadovus. Paaiškėjus, kad tiriant galima patėvio smurtą, dabar jau miręs berniukas nebuvo tinkamai apklaustas, sureagavo prezidentė Dalia Grybauskaitė. Jis skubos tvarka teikia baudžiamojo kodekso pataisas, kuriuose numatoma nepilnamečio apklausas vykdyti tik su psichologais ir tik tam pritaikytose specialiuose apklausų kambariuose. Savo pasiūlymą pateikė ir socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis. Jis tikisi, kad Seimas pritars siūlymui centralizuoti vaiko teisų apsaugos tarnybą ir jau nuo Liepos atsiras budintis vaiko teisų apsaugos specialistai. Vidaus reikalų ministerija susirūpino prevenciją. Norima pareigūnams pavesti prievolę periodiškai lankyti rizikingas šeimas ir tikrinti, ar namie nėra problemų. Privalomas psichologas vaikų apklausose padės teisėsaugai atlikti objektyvų ir operatyvų tyrimą, išvengti lemtingų klaidų ir surinkti išsamius duomenis apie galimai padarytas nusikalstamas veikas. Specialiuose apklausos kambariuose vykdomos apklausos apsaugos vaiką nuo galimos kitų asmenų įtakos, sumažins psichologinį spaudimą ir traumuojantį apklausos poveikį. Tokių patalpų šalyje šiuo metu yra 46. Tikrai yra problemiška, kad policija viena šališkai sprendžia paimti ar ne vaikus be vaikų teisų specialisto. Tai tikrai mes turim turėti būdinčius darbuotojus, kurie galėtų vaiko teisų klausimus kartu su policininkais spręsti. Ir tai būtų ir policijai pagalba, ir vaiko teisų atstovavimo klausimas. Resursus kol kas skaičiuojam, tikrai mažindami funkcijų kiekį, peržiūrėsim, kiek yra reikalinga atatų, kad užtikrinti šias funkcijas, o kitus resursus nukreipsim tiek į psichologinės pagalbos stiprinimą, kad bent vienas psichologas regione būtų. Tai jeigu mes įvardintume tam tikrus kriterijus, pavyzdžiui, teistas asmuo, linkęs smurtauti, grįžęs iš įkalinimo įstaigos, buvo pradėtas tyrimas ir nutrauktas, štai tie faktoriai leistų ir įpareigotų tam tikrus pareigūnus, sakykime, veiklos grupės pareigūną, nuvykti ir patikrinti kartą ten per savaitę, ten rizikingiausiomis dienomis ar laikotarpiu. Čia štai įvertinę reformą mes tokį pasiūlymą svarstysime, teiksime tikriausiai ir svarstysime, ar jisai naudingas ar ne. O ką konkrečiai tikrintų? Štai atvažiuoti į šeimą ir pasižiūrėti, ar toksai asmo, kuris, vat, kaip dabar buvo atvejis, ir buvo teistas, ir buvo informacija, ir buvo nutrauktas ikiteisminis, ir buvo žinoma, kad linkęs smurtauti, šeimoje elgėsi adekvačiai, ar vis dėlto vaikas yra nesumuštas, ar vis dėlto sutuoktinė yra neišgazdinta, ar visai asmo yra blaivus, įvertintų situaciją. Ir žinoma, mums visiems svarbu nelikti abejingiems. Apie smurtą prieš vaikus būtina nedelsiant pranešti bendruoju pagalbos telefonu 112. Jeigu kiekvienas iš mūsų atsilieps į mažųjų pagalbos šauksmą, panašių tragedijų bus išvengta. Permainos garsiai nuskambėjusiame Vilniaus specialiojo ugdymo centre Aidas. Po skandalingojo įrašo, kuriame į šuns dienas dedama neįgali globotinė, iš darbo prašosi dar viena darbuotoja ir centro direktorė. Kad auklėtojos padėjėja rėkia mergaitės ir ją vadina necenzūriniai žodžiai, jis atsitiktinai užfiksavo bendrovės Vilniaus energija operatorė. Apie galimą smurtą buvo pranešta policijai. Ant neįgalaus vaiko rėkusi darbuotoja atleista už šiurkštų darbo drausmės pažeidimą. Kita darbą paliko savo norų. Atsistatydinti pasirengusi ir centro direktorė, bet jos pasitraukimui dar turės pritarti Vilniaus taryba. 13 metų vadovaujant ir tikrai matant, kad sukurta įstaiga buvo kažkada tai nebloga, bet toks įspūdis, kad įstaiga šiek tiek užstrigusi laikė, nes tas bandymas viską suslėpti ir sakyti, kad pas mus viskas puikiai ir gerai, ir va šitai pirmas įvykis ir jisai štaiga iš karto tas pirmasis internete, vėlgi galima laikyti kvailiais kažką tai, bet man atrodo, tai yra nepagarbu ir negerai, ir aš savęs kvailiu irgi nelaikau ir netikiu šitą versiją. Antra darbuotoja pateikė pati prašymą ir jis buvo patenkintas. O ką jinai paaiškino, kodėl jinai nereagavo, niekam nepranešė? Jinai paaiškino, kad jinai tikrai reagavo, jinai reagavo, tik tai gal jos ant balso nesigirdėjo, kad ir rodė, kad nutilti ir sakė, ir aš sakiau, gal tik tai to balso mano neišgirdo. Administracijai tai jinai nieko nepranešė? O administracija nepranešė. Skandalas Vilkaviškio ligoninėje. Įtariama, kad ausų, nosies ir gerklės gydytojas už nemokamas vaikų operacijas iš tėvų ėmė pinigus nuo 100 iki 150 eurų. Pats jis kaltinimus neigia, o pradėjus domėti žiniasklaidai pareiškė išeinantis iš darbo. Kišininkavimu įtariama gydytoja ligoninės vadovas gina, bet savivaldybė kreipiasi į prokuratūrą.
kad Vilkaviškio ligoninės gydytojas Raimondas Škėma galimai ima pinigus už nemokamas operacijas, vaikų tėvai sako seniai nenaujiena. Štai viename forume vaikus auginančios mamos susirašinėja 2012 metais. Viena mamytė rašo, kad adenoidus pašalinti Vilkaviškio ligoninėje kainavo 250 litų, 200 gydytojų ir 50 už anesteziją. Kita moteris antrina mokėjusi tiek pat. Man pavyko pasikalbėti su moterimi, nenorėjusia viešai atskleisti tapatybės. Suvalkijoje gyvenanti moteris teigia, kad jos vaikui, taip pat gydytojas Škėma Vilkaviškio ligoninės operacinėje, pašalino adenoidus. Už operaciją gydytojui esą davė 150 eurų. Jokio kvito apie mokėjimą mama negavo. Už adenoidų ir polipų šalinimo operaciją socialiai draustiems pacientams mokėti nereikia. Ligoninėms už tai sumoka ligonių kasos, o įstaiga paslaugą suteikusiam gydytojui. Vilkaviškio ligoninėje operuoto vaiko mama paklausta, ar gydytoja Škėma paprašė pinigų, ar ji pasiūlė pati atrašė, citata. Nesiūliau nieko, jis pats pasakė iš karto kainą. Po operacijos viskas buvo gerai, tą pačią dieną išleido namo. Ausų nosies ir gerklės gydytojas Raimundas Škėma Vilkaviškio ligoninėje dirba 26 metus. Čia jis turi ketvirtį etato. Gydymo įstaigos operacinėje dažniausiai atlieka operacijas, o pacientus konsultuoja savo privačiame kabinete. Suvalkijoje gerą specialisto vardą turintis gydytojas neigia už nemokamas operacijas vaikams ėmęs pinigus. Šiandien. Aš taip ir jaučiuosi, kad kaltinimas kažkuo ko nėra. Jūs sakot, kad neimdavot papildomai iš tėvelių ne, pinigų? Ne. Šiaip tai visą gyvenimą skiriau tarnystei ir toliau tarnauju žmonėm ir galvojau, kad sprendimas 94 metais išėjti į privačią praktiką buvo mano kaip tik tas iššūkis prieš kyšius, prieš korupciją. Lietuvos ryto televizijos šaltinių teigimu kartais operacijos ligoninėje kaina būdavo mažesnė, apie 100 eurų kartais didesnė, 150. Jokios informacijos apie tai mes neturim ir tikrai kalbėjausi su gydytoju pačiu, apie tai, kad jis kokių nors pinigų iš kažkurimą tikrai nežinavo. Mes nesam patenkinti šitokį informaciją sklindančią apie mūsų ligoninę. Ir apie mūsų gydytojus. Teko kalbėti su Vilkaviškio ligoniais vyr gydytoju Linu Blažaičiu. Jis mane informavo, kad įvyko tas įvykis, apie kurį jūs minite. Ir mes raštu jį kreipėmės papildomai, kad jis mums išaiškintų visą ir pateiktų visą informaciją, ką jie ėmėsi. Nors įtarimus apie galbūt dvigubą atlygį už operacijas Vilkaviškio gydytojas neigia, pradėjus tuo domėtis žurnalistams, pareiškė išeinantis iš darbo ligoninėje. Įstaigos vadovas kol kas sako, nematantis reikalo pradėti kokį nors tyrimą. Ar jūsų sprendimas išeiti iš darbo ligoninėje yra susijęs su ta paviešinta informacija? Iš dalies taip, tai jau brendu. Iš dalies taip. Taip, tik taip, tai buvo lašas, kuris perpildė taurį. Kur mes čia žiūrim tada principingumą? Ir kaip įstaigai pradėti kažkokį tai tyrimą, nieko nežinant? Mes vienintelį pradėjom pokalbį su daktaru, jis to nepripažįsta. Mūsų žiniomis tokių pas mus ėmimų nėra. Patikrinimą dėl galimos korupcijos Vilkaviškio ligoninėje pradėjo ligonių kasos. Ligonių kasas pasiekė informaciją, kad Vilkaviškio ligoninėje buvo prašoma susimokėti už tai, ką apmoko ligonių kasos, todėl Kauno teritorinės ligonių kasos direktoriaus įsakymu buvo pradėtas vykdyti tyrimas. Kada galima tikėtis, jisai pasibaigs, kad duomenys... Kol kas detalių negalime atskleisti, kol vyksta patikrinimas. Blogai. Tai neturi būti tokių dalykų, kad už paslaugas, kurias valstybė apmoka, valstybė ne valstybė apmoka, mes visi mokam privalomą sveikatos draudimą ir iš jo yra tos paslaugas dengiamos, tai tikrai už jas neturi būti imami papildomi pinigai. Galbūt dvigubą atlygį už operacijas gaudavęs gydytojas Raimundas Škėma Vilkaviškio ligoninėje per metus atlikdavo apie 40 operacijų. Vilkaviškio rajono savivaldybės administracija kreipėsi į prokuratūrą dėl įtariamo neteisėto asmens sveikatos priežiūros paslaugų teikimo ir atlygio ėmimo. Reporterė Geda Kumžienė, Vilkaviškis.
Ankstų rytą netoli Kauno įvyko masinė avarija. Policijos teko laukti kone valandą ir vairuotojai, siekdami išvengti didesnės tragedijos, patys mujuodami rankomis stabdė atšvilpiančius automobilius. Šį ir kitos naujienos antroje reporterio dalyje. Už parlamentinės lėšas automobilį nuomojasis Gintaras Steponavičius neseniai tapo mašino savininku. Naujas automobilis Seimo nariui te kainavo 3,5 tūkstančio eurų. Bent ketvirtadalis šios mašinos vertės yra apmokėta iš mano kišenės. Pigių degalų laikotarpis baigėsi. Naftos produktai brangsta ir dar turėtų brangti dešimtadaliu. Donaldas Trumpas rinkimų pažadus stumia buldozeriu. Amerikos prezidentas atleido generalinę prokurorę, mėginusią priešintis jo įsakui riboti imigraciją.